Šiandien kovo 22 diena ir mes vykstame tikrai neilgą kelionę. Be to, ši diena yra kažkuria prasme reikšminga. Pirmiausia, tai kovo 22 yra minima pasaulinė vandens diena. Be to, kasmet apie kovo 20-21 dienomis visose Žemės rutulio kampeliuose iš esmės, žinoma išskyrus poliarinės sritis, dienos ir nakties ilgumas tampa vienodas. Kitaip sakant, tai yra pavasario lygiadienis. Momentas pavasarį, kai Saulė, slinkdama ekliptiką, atsiduria dangaus pusiaujo ir ekliptikos susikirtimo taškuose. Pavasario lygiadienis paprastai būna kovo 20 arba kovo 21 dieną, o mums lietuviams tai yra pirmiausia baltų šventė, vadinamoji pavasario lygė. Vykstame į netoli nuo Šiaulių esantį Girnikų kalną, apžiūrėsime, pasivaikščiosime, ir žinoma papasakosime. Nuo Šiaulių važiuojame Ramučių link iki Kurtuvėnų, o tuomet pasukame į dešinę ir už kelių kilometrų jau turėtume pasiekti tikslą. Prieš tai, žinoma, dar pravažiuojame Pociškės kaimą, tai kaimas Šiaulių rajono savivaldybėje, maždaug 18 km į pietvakaris nuo Šiaulių, prie kelio Kurtuvėnai Viekvedžiai, Girnikų piliakalnio papėdėje. Pravartu paminėti, kad to paties pavadinimo kaimas Pociškė, taip pat yra kaimas Švenčionių rajono savivaldybėje, 8 km į šiaurę nuo Adutiškio, tarp Adutiškio miškų ir Gailiškės miško. Išties gražus pavasariškas šeštadienis, saulėta, šiek tiek vėjuota. Kągi, einame ir bandysime apžiūrėti šią įdomią vietą, šį kalną. Girnikų šventkalnis arba kitaip vadinamas Šikšto kalnas yra aukščiausia kalva Šiaulių rajone. Ir šaltiniai teigia, kad būtent yra 183,4 metrai virš jūros lygio. Dar kitaip tai vadinamas Girnikų piliakalnis, ir nuo Šiaulių iki šios vietos yra maždaug 25 km. Beje, šis kalnas yra tarp 10 lankytinų vietų, kurias verta ir rekomenduojama aplankyti aplink Šiaulius. Tai šiandien yra šeštadienis, kovo 22 diena. Tikrai graži diena, gana šilta. Šiuo metu yra apie 7 laipsnius pagal Celsijų. Išvykome į trumpą kelionę ir norime aplankyti Šventkalnį, būtent Girnikų kalną, arba iš tikrųjų kitaip vadinamą į Šventą kalną, Šventkalnį, kuris yra aukščiausias kalnas, aukščiausia kalva Šiaulių rajone. Aukštis siekia 183,4 metro. Ir nuo šitos kalvos atsiveria puikus Kurtuvėnų regioninio parko vaizdai, panoramos, apskritai visos apylinkės. Ir šitas kalnas paprastai laikomas šventų kalnu, daug padavimų, daug įvairių legendų. Bandysime užlipti, pavaikščioti, apžiūrėti. Ir kaip visada kažką trumpai papasakoti apie šią tikrai įdomią Kurtuvėnų regioninio parko vietą, šitą įdomų objektą.
Na, gamtos ir gražių vaizdų mėgėjai tikrai negali atsispirti įkopti į šį piliakalnį, o ir vaizdas išties nuostabus. Galima matyti Kurtuvėnų bažnyčią, aplink esančius vandens telkinius. Na, dar daugiau, jei tinkamas oras, tai nuo kalno matosi Šatrijos kalnas, kuris yra Telšių rajone, taip pat Kalniškių piliakalnis Kelmės rajone, na ir kiti kalnai ir kalvos. Girnikų kalnas dar kitaip yra vadinamas Šikšto kalnu. Na ir šis kalnas yra Kurtuvėnų regioninio parko dalis ir žinoma garsėja savo kultūrinė bei gamtinė reikšmė. Girnikų kalnas pagal kilmę yra tikrai aukštas, jau minėjome jo aukštį, ir tai yra apie 10 hektarų ploto keimas. Na, įdomus žodis keimas, angliškos kilmės, tai reiškia įvairaus aukščio ir ploto kalva, sudaryta iš įvairiagrūdžių nuogulų. Susiformavo, žinoma, ledyno tirpsmo metu, ledyno paviršiuje susikloščius smėlio, žvirgždo ir molio sluoksniams, kurie ledynų ištirpus sudarė iškilias kalvos pavydalo reljefo formas. Kalnas, kaip jau minėjome, yra Šiaulių rajone, konkrečiai Bubių seniūnijoje, maždaug 22 km į pietvakarius nuo Šiaulių, apie 4 km į šiaurę nuo Kurtuvėnų ir apie 1 km į šiaurės vakarus nuo Girnikų kaimo. Pietinėje kalno papėdėje yra iškastas Ventos Dubysos kanalas. Kalnas yra mažai tyrinėtas, todėl iš tikrųjų praktiškai nėra įrodymų, kad jame yra stovėjusi kokia nors pilis. Na, legenda pasakoja, kad milžinas Ansulis nukovė daug priešų, todėl susidarė visas Lavonų kalnas. Tuomet jis nuėjo į pajūrį, prisėmė batus smėlio ir užbėrė ant nukautųjų. Taip ir susiformavo kalnas. Na, o šalia netoliese buvęs 140 metrų aukščio Arvydiškių kalnas jau yra baigiamas nukasti dėl statyboms tinkančios kokybės gero smėlio. Na ir Girnikų kalnas, kaip jau sakėme, laikomas šventų kalnu arba šventkalniu, kuris turi ryšį su baltų genčių istorija. Na, visų pirma, reikia pasakyti apie baltų vienybės ugnį. Būtent rugsėjo 22 dieną, kada minimas Saulės mūšis vykęs 1936 metais, ant kalno yra uždegama baltų vienybės ugnis. Vyksta laužų sąšauka su kitais piliakalniais. Kalnas taip pat siejamas su Perkūno šventove ir senovės vaidylomis. Legenda pasakoja apie ryšį tarp Girnikų ir Šatrijos kalnų per ženklus bei įvairius ugnies signalus. – 1905 metais kunigo Vizbaro iniciatyva buvo pastatytas paminklas spaudos draudimo panaikinimui paminėti. Na, tradiciškai paminklas neišliko, tačiau 1990 metais buvo pastatytas naujas kryžius ir paminklinis stulpas varpinė. Įdomu tai, kad ant kalno arba prie pat kalno net ir sovietiniais metais būdavo švenčiamos rasos, tai yra Joninės vidurvasario šventė. Na, čia taip pat matome yra nedidelės kapinaitės, keletas išlikusių paminklų. Būtent prie kalno 1915 metais vyko
gana intensyvūs nuožmus mūšiai. Na ir čia yra žuvę apie 240 vokiečių karių, kurie yra čia palaidoti būtent šiaurinėje prieškalnėje. Suprantama, tai susiję su pirmuoju pasauliniu karu. Na ir šios kapinės yra istorinė ir kultūrinė vertybė susijusi su karo metais žuvusių karių atminimu. Taigi apžiūrėjome šį įdomų kalną ir jau leidžiamės žemyn, tačiau dar nepasakėme gana svarbaus ir įdomaus dalyko. Būtent Girnikų kalno pavadinimas yra siejamas su akmenimis, kurie kažkada buvo gausiai randami šiose vietose. Na ir vietiniai gyventojai iš šių akmenų kaldavo, gamindavo girnas. Todėl vietovė ir gavo tokį pavadinimą Girnikai. Suprantama, kad yra ir kitokių pačių įvairiausių pasakojimų ir įvairių mitologinių legendų. Girnikų kalnas turi išties archeologinę reikšmę, nes jis laikomas šventkalniu, kaip jau minėjome, būtent susijusi su baltų genčių kultūra ir istorija. Na ir šis kalnas buvo 3 baltų genčių, būtent žemaičių, kuršių ir žiemgalių sandoros vieta. Tikrai rekomenduojame čia atvykti. Važiuojame toliau ir bandysime apvažiuoti kalną iš kitos pusės. Tuo pačiu apžiūrėsime dar vieną įdomią ir taip pat istorinę vietą. Na, tai yra Arvydiškės akmenys, tikrai grupė stambių riedulių, kurie yra Bulėnų miško pakraštyje, būtent Šiaulių rajone. Na ir šie akmenys yra tikrai svarbus archeologijos ir kultūros požiūriu, nes jie siejami taip pat su senovės baltų genčių istorija ir kultūrinė veikla. Čia yra apie 15 stambių riedulių, kurių aukštis siekia iki 2 metrų, plotis iki 3 metrų, na, o ilgis net iki 4 metrų. Netruko prabėgti keletas valandų, būtent prasmingos išvykos, na ir jau keliaujame atgal. Na va, pabuvojame Girnikų šventkalnyje. Kaip minėjome, tikrai yra įvairūs padavimai. Na, vienas iš jų sako, kad čia buvo šventa vieta ir pasakojama, kad kalne yra palaidota milžinų motina, kurtuovė, taip pat prasmegusi bažnyčia, na ir kalno viršuje yra akmuo. Ir ant to akmens degusi šventoji ugnis. Na, taip kad labai tokia įdomi visais požiūriais vieta. Kaip sakoma, keliaujame ne tam, kad pabėgtume nuo gyvenimo, o tam, kad gyvenimas nepabėgtų nuo mūsų. Iki kitų įdomių ir turiningų kelionių po mūsų tėvynę Lietuvą.